Labą dieną, mėlyji bendraminčiai ir prijaučiantys Anos kūrimo idėjoms. Aš vadinu lietuviškai Aną, nes taip jos gimimo liudyme rusiškomis raidėmis yra parašyta Anna, o jos tikras vardas lietuviškas tai buvo Ona. Turiu aš čia jos tikrą išrašą, kopiją iš to laiko, kai buvo Lietuva carinės priespaudos įtakoje ir visus dokumentus reikėjo rašyti rusiškai. Ir dėl to mes vadiname Onute, bet visur dokumentuose yra Ana. Šiandien man tikrai labai džiugu matyti susirinkusius tiek daug žmonių ir svarbiausia atvykusius Anos buvusius bendražygius ir norinčius pasidalinti savo patirtimi su mūsų žmonėmis. Kai aš pirmą kartą pabandžiau Anos siūloma želmenų sulčių ir gyvo maisto dietą, man tiesiog sparnai išaugo, atsirado jėgų ir aš pastačiau savo tokią užduotį, kad reikia Anos idėjas atvežti į Lietuvą. Ir daugelį metų svajojau, dirbau, propagavau Anos Vigur idėjas. Ir šiandieną man didžiulė šventė, kad ta mano svajonė, brandinta daugelį metų, įsipildė. Ir daugeliui iš mūsų šalies tikrai Anos Vigmor atminties įamžinimo dienos iš ties yra labai reikšmingos. Mes susitinkame Anos tėviškėje, kurią ji paliko prieš 90 metų ir kurią svajojo aplankyti, kai Lietuva atgavo nepriklausomybę. Deja, ji nesuspėjo. Ana Vigmor žuvo apsinuodijusi smalkėmis gaisro metu Bostone 1994 metais vasario 16 dieną. Iš tiesų, simboliška jos mirties diena, nes būtent vasario 16 mes švenčiame Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną. Maždaug prieš porą metų iki mirties Ana buvo sutikusi iš Kauno Žemės ūkio akademijos darbuotojus, kurie atvyko į Jungtinės Amerikos valstijas pasisemti žinių, gyvo maisto, daigų ir želmenų sulčių pritaikymų žmonių mitybai srityje. Ana prisiminė savo tėviškę ir panoro ją aplankyti. Ji parašė tuo metu nesenai įsikūrusiai Lietuvos vegetarų draugijai laišką ir aprašė savo gyvo maisto ir želmenų sulčių idėjas ir labai norėjo 94 metų vasarą atvykti į Lietuvą. Mes jos laukime. Ir ne tik tai jos, bet ir tolimesnių jos kelionės detalių suderinimų. Deja, mes taip ir nesulaukime. Tik po kurio laiko sužinojame, kad Anos jau nebėra gyvųjų tarpė. Pamenu, mus labai, labai sudomino Anos Vigmor idėjus, bet mes nežinojom, kaip auginti želmenis, kaip iš jų spausti sultis. Nes tiesiog buvo neįtikėtina. Žmonės galvojo, gal iš daigintų grūdų spausti tas sultis. Reikėjo informacijos. Anos Vigmor idėjos buvo po truputį mus pasiekusios iš kaimininės Lenkijos, Vokietijos vegetarų kongresuose. Mes pradėjom dalyvauti ir šiek tiek buvom pradėję maitintis gyvų maistu, bet apie želmenų sultis nieko mes nežinojome. Ir tik tai po poros metų, po šito ruošiamo susitikimo,
Aš dalyvavau pasaulinėme vegetarų kongrese Jungtinėse Amerikos valstijose ir man pavyko išbandyti Anos Vigmor siūlomą gyvo maisto ir želmenų sulčių dietą. Ir aš įsigijau parašytas šią temą jos knygas. Kviečiu želmenų knygą, aš išverčiau lietuvių kalbą, pati ėmiau auginti želmenis ir iš jų spausti sultis, auginau įvairius daigus, įsteigiau pirmąją Lietuvoje želmenų sulčių kavinę. Ir nuo 1996 metų Lietuvoje populiarino Anos Vigmor vardą ir jos idėjas. Perskaičiusi šiandien pardavime esančią Anos Vigmor autobiografinę knygą Kam kentėti, sužinojau, kad jos gimtinė yra Lietuvoje Cropos, lietuviškai parašyta, arba Kropos angliškai. Bet kur tas Kropos niekas nežinojo, nes tai mažas miestelis Akmenės rajone ir niekas man negalėjo pasakyti, kur yra ta vieta. Ir aš nusprendžiau ieškoti vis tik, kur Lietuvoj augo ta nuostabi mūsų tėvynainė, kuri žinoma visame pasaulyje, tik tai iki to laiko buvo mažai žinoma apie ją Lietuvoje. Ir atrodė, kad nėra jokių vilčių ką nors sužinoti, nes mergaitė Lietuvą paliko būdama 13 metų paauglė ir ją augino svetimi žmonės ir netgi nebuvo žinoma jos mergautinė pavardė. Atrodė, kad neįmanoma surasti nieko, bet įvyko stebuklas. Po ilgų ir nesėkmingų paieškų vieną gražų vasaros vakarą aš paskambinau į pageidavimų koncerto per radiją tiesioginį eterį, pasveikinau žmonės su žolinė švente ir paklausiau, gal kas nors žino apie žolininkę, kuri gyveno kažkur netoli Kropos ir augino mergaitę, kurią vėliau išleido į Jungtinės Amerikos valstijas. Ir įdomiausia buvo tai, kad buvo įvairių skambučių, kažkur ne visiškai tikslių, bet šiokios tokios informacijos buvo. Kol galiausiai atsiliepė į mano prašymą Stasis Česnauskaitį iš Telšių. Pasirodo, jis žinojo šią istoriją ir kad žinojo, kad Ana Vigmor gyveno, gimė Akmenės rajone, šalia Kruopių miestelio esančiame kaime. Išaiškėjo, kad išvykus Anos tėvams į Ameriką, ją globoti sutiko vietinį pribuvėją Emilija Marija Repšienė. Noriu atkreipti dėmesį dar kartą, kad Repšienė nebuvo tikroji biologinė Anos močiutė. Daug kur literatūroje, tiek internete, tiek literatūroje yra painiojama, kad reiškia, Ana augino jos močiutį. Bet iš tikrųjų tai Repšienė priėmė Anos motinos gimdymą, padėjo šiai mergaitei išvysti pasaulį ir vėliau ją rūpinosi kaip tikra savo dukterimi ir išleido pas tėvus vėliau į Jungtinės Amerikos valstijas. Lietuvos kaimuose prieš 100 metų moterims gimdant jos asistuodavo vietinės akušerės, vadinamosios akušerės, aš sakau kabutėse, nes tai buvo pribuvėjos, kurios turėjo patirtį dalyvaujant prie gimdant moterims. O Repšienė tai buvo jauna mergina, kuri atvyko į vyro tėviškę ir atlydėjo sužeistą vyrą iš
Rusijos, kuris buvo Japonų Rusijos kare sužeistas, jį buvo medsesuo ir atlydėjo šitą repšį į Lietuvą ir pasiliko jo tėviškėje, ištekėjo. Ir kadangi paprastai Lietuvos kaimuose tas moteris, kurios padėdavo, pagelbėdavo gimdančioms, vadino gražių vardų bobutėmis. Bet šiuo vardu ir buvo vadinamos lietuvių kalboje ir tikrosios biologinės močiutės arba senelės, kaip mes jas vadiname. O kadangi Repšienė buvo jauna mergina, vėliau ištekėjo už Repšio, tai kažkaip ją vadinti bobutė lyg ir nebuvo patogu. Dėl to ją pavadino gražiu mažybiniu vardu, ar pravardę gal pasakyčiau, bobulytė. Ir kas skaitė, kas Ann Wigmore knygas, kartais painiojasi, kai jinai labai gražiai kalba apie savo buvusią geradarę globėją bobulytę. Repšienė. Ir visiškai netgi neaišku, ar iš tiesų pati Ana žinojo tikrąją tiesą, kad bobulytė Repšienė nebuvo jos tikroji senelė. Taip aš ir nekaip, kiek ieškojau ir internete jos pasisakymų, ir man tikrai iki šiol neaišku, ar jinai tą tiesą žinojo. Taigi, surinkta savo informacija. Aš apie lietuviškasis Anos Wigmore šaknis aš pasidalinau su lietuviais iš Amerikos Loreta ir Petru Vainiais, kurie mane buvo suradę dėka žurnalistų, paskelbusių straipsnį spaudoje apie mano veiklą propaguojant Anos Wigmore idėjas Lietuvoje. Iš jų aš ir sužinojau, kad Anos bendražygiai iš Jungtinių Amerikos valstijų norėtų įamžinti Anos atmintį jos tėviškėje, bet niekas iki tol nežinojo, kurgi yra ta jos tėviškė. Daug informacijos buvau surinkusi, turėjau išrašą iš Kruopių bažnyčios apie 1909 metais šioje bažnyčioje Onos vardu pakrikštytas devynias mergaites. Bet kuri iš jų būsimoji Anna Wigmore, taip ir liko neaišku. Tada aš ryžausi aplankyti visas vietovės, kur gimimo liudime buvo paminėtos, buvo pakrikštytos Onutės. Deja, nei vienoj vietovėj palikonių man nepavyko rasti, nes melioracija nušlavė ištisus kaimus, bet to žmonės persikėlė patys kažkur kitur gyventi. Na ir dar teko sutikti keletą senų moterėlių, kurių atmintis išlaikė tik tai kai kurių, išliko jų atmintyje tik tai kai kurie epizodai, kad pribuvėja Repšienė augino svetimą mergaitę ir išleido ją į užjūrį. Taip, kad po truputį informacija kaupėsi. Bet kai aš ieškojau, kad klausinėjau būtent apie pačią Aną, tai niekas man negalėjo konkrečiai pasakyti. Bet bobulytė, ta Repšienė, buvo plačiai žinoma apylinkėse. Ir ji buvo baigusi gailestingųjų seserų mokyklą, išmanė gerai tradicinę, tuo metu tradicinę mediciną ir taip pat liaudies mediciną. Ji buvo kaimo lyderį, gyduolį ir aplinkinių labai gerbiama žmogus. Ana, gyventama bobulytės šeimoje, visam gyvenimui įsiminė savo globėjos liaudiškus gydymo metodus, jos pamokymus, jos gerumą ir besąlygišką pagalbą aplinkiniams žmonėms. Bobulytė puikiai žinojo vaistažolių augimo vietas ir jų gydomąsias savybės.
Ir visą šitą jinai stengėsi perduoti Anai. Ji visą laiką jai kartojo, kad jos paskirtis yra natūraliomis priemonėmis gydyti ir padėti žmonėms susigražinti prarastą sveikatą. Įdomu tai, kad sovietmečių apie Bobulytę rašė sovietinė spauda ir ji buvo pasižymėjusi, kaip pirmojo pasaulinio karo metais ir antrojo pasaulinio karo metais. Šiandieną yra čia parduodama Annos Wigmore išleista autobiografinė knyga ir kurie ją įsigijo ar įsigys, paskaitys tikrai daug gražių žodžių skirtų jos mielai Bobulytei. Ir būtent čia aprašoma sunkus pirmojo pasaulinio karo metai, kada Bobulytė gelbėjo ir padėjo visiems aplink jos pagalbos reikalingiems žmonėms ir nežiūrėjo, kokia tautybė. Padėjo ir rusų, ir vokiečių sužeistiems kariams. Ana matė ir padėdavo Bobulytei visuose jos darbuose. O sovietmečiu Ana jau buvo išvyko, reiškia, buvo užjūryje ir ji daug kartų rašė, kaip iš knygos mes sužinosime, rašė daug laiškų, bet kažkodėl nebuvo atsakymo iš Bobulytės. Ir dabar aš suradusi Bobulytės giminės, aš atradau ir pavyko pabendrauti su telefonu tiesa kalbėjau, su jos buvusia marčia Jelena, apie kurią knygoje taip pat rašoma, su Jelenos dukra, kuri gydytoja dar yra Vilniuje tebe dirbanti. Suradau Vilniuje Viršuliškių kapinaitėse Bobulytės Emilija Marija Repšienė užrašas ant kapo, reiškia kapą. Ir jeigu bus norinčių, galbūt svečiai norės aplankyti, mes galėsim aplankyti kapą žmogaus, kuri turėjo didžiulę įtaką Annos pasaulėžiūros formavimuisi ir tą gerumą, meilę žmonėms paveldėjo, įskiepijo jai pribuvėja, jos globėja Repšienė, vadinama Bobulytė. Kalbėjau su žurnalistais, kurie prieš jos mirtį, prieš Bobulytės mirtį, buvo su ja bendravę ir jų žodžiais tariant, kad Bobulytė, Emilija Repšienė, kai kur vadinama Emilija, kai kur Marija, pagal dokumentus, tai jinai yra Emilija. Bet kaimo žmonės ją vadino Bobulytė arba Repšienė. Ana savo knygoje vieną kartą ją paminė, atrodo, Marijos vardu. Bet praktiškai jinai turėjo du vardus. Tai štai žurnalistai, kurie su ja bendravo prieš jos mirtį, tai pasakojo, kad tai yra Bobulytė, ta Repšienė, tai nepaprastai geras žmogus, tiesiog pas ją be galo daug gėlių namuose buvo. Ir tai nepaprastai gero žmogaus akys. Visi, kurie susidūrė su Repšienė, atsiliepė labai labai teigiamai apie ją. Ir antro pasaulinio karo metais jinai vėlgi aktyvi buvo visuomenės kaimo gyventojų tarpę ir padėdavo žmonėms, kuriems reikėjo jos pagalbos. Tais metais, kai Ana išvyko iš Lietuvos, pas Bobulytė pati pagimdė pirmą sūnų, vėliau po poros metų turbūt antrą sūnų. Deja, jos sūnų jau gyvų nebėra, bet jos sūnus buvo kariškis. Ir antro pasaulinio karo metu kovojo 16 lietuviškoje divizijoje. Sovietiniai spaudoje yra daug aprašyta apie Anos globėjos Bobulytės pagalbą
rusų belaisvėms. Jinai išgelbėjo 12 rusų belaisvių, kurie dirbo pas ūkininkus. Ir kai jai pačiai grėsė pavojus, jinai perėjo per fronto liniją, jinai žirnojo slapčiausius takelius ir atsidūrė pas rusų pusėje ir susitiko su savo sūnumi. Yra daug apie tai rašoma, bet anksčiau mes nežinojom, kad tai čia yra ta pati moteris, kuri turėjo didžiulę įtaką Anos pasaulėžiūrai ir norui padėti žmonėms. Dar tiesa, dabar man, mano nuomonė, Bobulytė Repšienė nerašė Anai laiškų, galbūt dėl to, kad jos sūnus buvo antro pasaulinio karo dalyviai ir vėliau jie buvo funkcionieriai, politiniai funkcionieriai. Ir man atrodo, bet čia sakau, čia mano asmeninė nuomonė, kad ji nenorėjo pakenkti savo sūnų karjerai ir dėl to nesusirašinėjo su Ana. Nes pastaruoju laiku Bobulytės sūnus buvo Vilniaus universiteto katedros vedėjas. Ieškodama tėviškės ir Anos Vigmor gimimo vietos ir metų ir jos pavardės, aš parašiau prieš 3 metus straipsnį į pensininkų tinklalapį Draugaukime. Ir straipsnių, gal kas girdėjote, aprašiau šitą visą istoriją. Ir įsivaizduokit, po 2 metų atsiliepė praeitą rudenį žmonės, kurie ieškojo savo giminių, išvykusių į Ameriką. Ir aš nusinčiau 9 onučių sąrašą ir tam sąraše atrado šitas pavardės ir Anos, ir jos tėvų, ir jos brolių išvykusių. Dabar Anos vaikystė buvo labai sunki ir jis buvo gydoma liaudiškais metodais. Jis gimė silpna, neišnešiota, nelaukiama ir tėvai negalvojo, kad jinai išgyvens. Pagal to meto liaudiškas gydymo tradicijas jis buvo išmesta į tvartą ir jai buvo labai dažnai lašinama su pipetė akių lašams. Reiškia, vaistams lašinti buvo šiltas ožkų pienas. Ir taip jinai išgyveno, bet turėjo problemų su sveikata. Vėliau Bobulytė ją gydė natūraliomis priemonėmis, purvų, įvairiomis vaistažolėmis. Ir visa tai turėjo įtakos jos tolimesniam gyvenimui. Bet to pati Ana stebėjo gyvūnų elgesį, kaip jie elgesį susirgę ir dėl to susiformavo jos tokio natūralaus gydymo tradicijos. Tuo metu Lietuvoje praktiškai kaimuose nebuvo gydytojų, žmonės patys rinkdavo vaistažolės, džiovindavo kiekvienos trobos palėpėje, džiūdavo vaistažolės ir jomis gydydavosi. Nors tuo metu, kai gyveno Raugo Ana, Lietuvoje sveikuoliškas idėjas skleidė unikalus žmogus, ilgą laiką buvęs nepelnytai užmirštas. Tai filosofas, rašytojas ir kultūros veikėjas Vydūnas. 1928 metais jo parašyta knyga Sveikata, jaunumas, grožiai aktuali ir šiandieną. Valgykime žmoniškai, ragino Vydūnas. Galime atrasti nemažai sąsajų sveikatos koncepcijos klausimuose tarp Vydūnų ir Anos Vigmorės, nors jie buvo iš skirtingų socialinių sluoksnių, bet apie Vydūną bus atskirai paskaita, taip kad aš daugiau nesigilinsiu. Sovietmičių gyduoliškas tradicijas puoselėjo daugelį žinoma kaip Lietuvos žiniuonį, o kartais ir ragana pavadinta mokslininkė Eugenija Šinkūnaitė. Tai buvo unikali asmenybė. Ji mokė žmonės sveiko gyvenimo, gudrybių, gamtos reiškinių pažinimo ir liaudies medicinos išminties. Nemažai jos patarimų įvairiais gyvenimo atvejais sudėta į jos knygą Sveiko gyvenimo receptai. Bet prie šių išmintingų Lietuvos žmonių galime priskirti ir mūsų tautietę emigrantę iš Lietuvos, Ana Vigmor, kuri žinoma kaip gyduolė, gyvo maisto ir želmenų sulčių pritaikymų žmonių mitybai pradininkė. Ir per paskutiniuosius 20 metų jos sveikuoliškos idėjos pasiekė ir Lietuvą. Ir šiandien mes jau daug žinom apie Aną, o aš pati
asmeniškai esu be galo jai dėkinga, kadangi man jos Anos Vigmor želmenų sulčių į gyvo maisto idėjus leido pradėti naują gyvenimą ir išbristi iš ligų. Želmenų sulčių dėka aš įveigiau daugelį metų mane kamavusią mažakraujystę, atsikračiau inkstų ir tulžies pūslės akmenligės, o svarbiausia, įsitirpdžiau auglį smegenyse meningiomą, kuris buvo atsiradęs dėl vaikystėje man patirtos traumos. Tai argi ne stebuklas? Dėl to aš tikrai lenkiu galvą prieš Aną Vigmor. Ir tikiuosi, kad mūsų gerbiami svečiai, Anos bendražygiai ir bendraminčiai padės dar plačiau paskleisti ir įgyvendinti jos sveikatinimų idėjas mūsų šalyje. Ačiū, mėlėjai, kad atvykote, kad mes visi kartu jamžinsime Anos Vigmor atmintį jos tėviškėje. Ačiū visiems uždėmesi. Ačiū labai.